Varlė keliautoja. Garšino pasakos motyvais. Scenarijaus autorius Erdmanas, režisieriai ir dailininkai statytojai Trusovas ir Kationočkinas, kompozitorius Meijerovičius. Filmą dubliavo aktoriai Ževertavičiūtė, Štrimaitytė, Knapkytė, Gregorauskaitė, Chadaravičius, Kybartas. Lietuvos televizija. Gyveno kartą pasaulyje. Prašau atleisti. Bet jūs patys matote, koks šiandien bjaurus oras. Taigi, gyveno kartą pasaulyje varliukė Kvaksiukė. Koks šiandien puikus, tingas oras. Kaip gera gyventi. Jūs teisi, kaimynė. Gyventi tai toks malonus dalykas. Ar netiesa? Ko taip vebleni, kria? Sakyk aiškiau, kas yra. Noriu valgyti. Vėl valgyti. Yra pasiūlymas valgyti. Kas už tai, pakelkite uodegėles. Vėl vienbalsiai. Nejaugi jų ilgai nematysim. Nemanau. Tokiu metų laiku visos antys skrenda į pietus. Į pietus? O kas tai yra pietus? Šito net mano senelė nežinojo. O mano senelė buvo pati išmintingiausia liūno varlė. Dėja, ją prarijo gandras. Pati išmintingiausia varlė. Jei žinočiau, kas yra pietus. Rikiuokis. Ar visos susirinkot? Visos! Kiek jūsų yra, sakykite tiksliai. Mūsų šitiek. Ir antra tiek. Pusė tiek. Ketvirtis tiek. Vadinasi, iš tikrųjų visos. Galime skristi. Atleiskite už nekuklų klausimą. Jūs sakote pietus. O iš viso, kas tai yra pietus? Pietus tai kraštas primenantis rojų. Ar ten yra balų? Ir dar kokių? Didelių, gražių. O mašalų ten yra? Ištisi debesis. O hodų? Aš jums, balandėlę, jau sakiau, tai kraštas primenantis rojų. O koks ten būtų rojus be kirmelių, uodų ir mašalų? Tad viso gero, metas keliaut. Taip, taip. Sugalvojau. Paimkite ir mane kartu.
Betgi tu neturi sparnų. O žinot, ką aš sugalvojau? Sugalvojau. Ką tu sugalvojai? Man reikia sparnų. Štai. Štai ką aš sugalvojau. Tegul du patys stipriausi antinai žengia į priekį 3 žingsnius. O, tuo geriau. Vadinasi, jūs galėsite pakeisti vienas kitą. O tuo tarpu prašau prieiti jūs ir jūs. Įdomu, ką jis sugalvojo. Kokį nors nieką. Vaksė, tu neteisi. Tai kažkokia nepaprasta varlė. Vaksiu, ji pati paprasčiausia varlė. Graži varlė ir daugiau nieko. Dabar aš įsikipsiu jūs ir mes skrisime visi kartu. Tiesą sakant, jūs skrisite, o aš važiuosiu. Tai bent išradimas. Puikiai idėja. Štai tau ir tuščia galvelė. Štai tau ir graži varlelė. Kvaksi? Ak, jeigu jūs žinotumėt, kaip jautėsi Kvaksiukė. Kokia aš kvailė. Tai jos svarbiausioji mintis. Be jos, patikėkite, buvo dar ir kitokių minčių nuotrupų. Ir ką aš sumaniau? Oi, kodėl aš tuojau nukrisiu? Lygiuokite. Kai sakau ir, pakelkite sparnus. Kai viens, nuleiskite. Ir viens, ir viens, ir viens, ir viens. Pavargote? Ne. Oi! Atkreipkite dėmesį į lankas, besidriekiančias tai šen, tai ten. Pažvelkite į nurimusių laukų tolumas. Į raibuliuojančių ežerų sidabrą, į šias miškingas kalvas, tarsi nusileidusias iš Levitano paveikslų. Deja, varlė šito nematė. Kybodama ant rykštelės, ji galėjo žiūrėti tik aukštyn ir matė vien debesis slenkančius virš jos. Vakarop antys nusileido pailsėti. Na, koks įspūdis? Koks? Oi. Tik pamanykit, skraidanti varlė. Visiškai suprantama, pirmą kartą pakilusi padangę, kam nebūtų bloga. Talentas. Palikite ją ramybėje, jai reikia pailsėti. Ne. Aš norėčiau jūsų klausytis iki ryto. Rytą Kvaksiukė paprašė antį skristi ne taip aukštai. Ji norėjo nors šitą pamatyti. Žiūrėkite! Žiūrėkite! Oi, antis varlę neša. Varlė visą tai girdėjo. Jo širdelė net sudrebėjo. O, stebuklas! Ar jau žino, kad visą tai sugalvojau aš, o ne antys?
Ir kas galėjo sugalvoti tokį gudrų pokštą? Tai aš! Aš tai sugalvojau. Kas tai? Kas čia? Kas tai? Oi, kas čia? Kas jūs tokie? Kaip kas? Aš talentas iš prigimties. Aš išradėja ir keliautoja. Oi, ką jūs išradot? Aš išbandžiau mokslinį fantastinį būdą, kaip keliauti kartu su antimis. Kur jūs antimis keliavote? Kur? Padangė. Ir kur jūs buvote? Pietuose. Prašau papasakoti. Pietus. Tai kraštas, priminantis rojų. Aš vis atsimenu, kaip skrendu padangę. Skrendu. Ir staiga matau toli, be galo ir be krašto, nusidriekusias didžiulias, gražias balas. Tarytum jos būtų iš nuostabių Levitano paveikslų. Stok, įsakau aš savo antims. Kągi mes darysim? Dar ieškosim, ar skrisime tolyn? Tolyn. Balsuosime. Kas už tai, kad ieškotume, pakelkite uodegėles. O kas už tai, kad skristume tolyn? Vadinasi, viskas priklausys nuo manęs. Mano balsas lemiamas. Leiskite pagalvoti. Man gaila varlės. Aš nusprendžiau balsuoti už... Išėjo taip, kad neturiu su kuo balsuoti. Teks skristi tolyn. Ir kuo greičiau, tuo geriau. O kai antis nusileido, vietinės varlės apspito mane ir kad ėmė mėtyti. Negi mes blogesnės. Naviausios, vetikime ją. Tai gyvoja keliautoja. Tai gyvoja išradėja. Tai gyvoja pavydėtinas talentas. Leiskite man staptelėti prie šio paveikslo. Kiekvieną dieną kvaksiukiai pasakoja apie savo kelionę. Aš vis atsimenu, kaip skrendu. Pasakodavo ji visuomet vieną ir tą patį. O kai tik baigdavo pasakoti, ją imdavo mėtyti. O pietus viskas šilta ir gera. Aš vis atsimenu, skrendu padangėmis. Skrendu. Žiūrėkite, antys.
jūsų pasiimti. Ne, čia ne mano antis. Mano tikriausiai atskris rytoj. Rytoj. O, rytoj gaila. O gal ir poryt? Na, žodžiu, šiomis dienomis. Bet nei rytoj, nei poryt, nei po kelių dienų kvaksiukės antys neatskrido. O kurgi jūsų? Manęs tikriausiai atskris rudeniu. Ir vėl mes visus kartus skrisime į pietus. Pietus. Aš rytą nuskrendu padangę. Skrendu. Ką visą tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs apgavikė. Nebuvo jokių jūsų ančių. Ir skraidyti nemokate. Aš nemoku skraidyti, aš jau atsimenu. Gal tu mane suprasi? O, Buožgalvi. Aš tokia nelaiminga. Prisiekiu, aš skraidžiau. Ir dar skraidysiu. Pamatysi, kad skraidysiu. Skrisiu. Skrisiu. Aš jau skrendu. Aš skrendu. Aš skrendu.